Šeštadienio naktį iš vakarų atkeliaus nykstantis atmosferos frontas. Dangų pamažu užtrauks tankus debesys. Pradedant vakariniais rajonais į daugelį vietovių plis sniegas, bet daugiausia negausus. Šeštadienio dieną ant mūsų šalies užslinkęs atmosferos frontas visiškai sunyks. Dangus bus apniukęs, daug kur pasniks, daugiausia silpnai. Rytų pietryčių vėjas pus 7-12 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje temperatūra kris iki 10, Kaune 11, Vilniuje 13, Klaipėdoje 9 laipsnių šalčio. Šeštadienio dieną Alytuje ir Kaune bus 5, Vilniuje 8, Klaipėdoje 2 laipsniai šalčio.